Labas, aš esu Donatas, vienas iš Capital partnerių ir vienas iš tų, kurie dalyvavo pas Ramūną Karpušką pardavimo ekspertų mokymus. Noriu visiems partneriams rekomenduoti šitos mokymus, sužinosite daug naujų dalykų tiek asmeniniam tobulėjime, tiek pardavimų strategijose, išmoksite planuoti efektyviai laiką, bendrauti su klientais. Taigi, jeigu svarstate ar dalyvauti šitos mokymuose, tiesiog dalyvaukite. Rekomenduoju. Ačiū.